Ai, Dėvi, rimtai. Oh my god, kaip aš stereotipiškai atpažinau lietuvį. What the f***, kevra, čia taip juokinga. Sako Jonas, kodėl ne Queenie su lietuviais, kad nebūtų kokių grybų komandai? Nežinau, kevra, galite uždėti ant Jono komentaro XD reakciją, nes jis kažkodėl galvoja, kad yra grybai ir yra lietuviai. Tai buvo, like, lietuviai yra negrybai, Man tai čia yra jokinga, nes blemba lietuviai, ypač random lietuviai, sorry, bet jie visiški grybai irgi, tai nėra nieko geriau, nu, tipo, eit su random lietuviai, sakyčiau, tikrai yra grybų motyvų, nežinau, kodėl tu taip išskyri, kad čia mes savi geresni, bet I don't know. Aš nediskriminuosiu, realiai man pohui, tipo, randomai užsieniečiai savi, praktiškai lygiaverčiai yra lietuviam. Tipo, jeigu jūs kaip mano žiūrovai, bet net jūs esat grybai kai kurie dažnai, kai ateina žaist. Nes gal jums ten stresas ateiti streamą, gal jaunintas, gal neapšilę. Tai, nu, tipo, aš net taip pastumsiu žiauriai, kad tas grybo faktorius, kiek tu nori ten bandytum nesuprastint, vis tiek kažkaip, nu, tipo, sorry, back to reality. Kaip sekasi, vieną laimėjom, vieną pralaimėjom, bet žaidžia matchmakingą, ko aš visiškai nenoriu žaist, man taip pohų kebra. Jeigu nežinot, Road to Global atšauktas, tai tiesiog žaidžiu, nes negaliu į feistą prisijungti. Ir man tai nepatinka. I want to go something do different. Tai eisim Apex'o, eisim God of War'o, šiaip labiausiai noriu God of War'o PS5'o. PS5, aš taip iš tiesų nuvertinu PS5'ą, kebra, nenoriu jums čia pavydo dabar sukelti, bet žinokit, PS5'as yra amazing. Nu, tipo, net jeigu man reikėtų rinktis, aš gal net kompo iškeišiu. PS5 gaming'e yra amazing. Žaidimai amazing, jų daug išleidžia, patogu, gražiai atrodo, nelagina, nereik niekum rūpinti, jokimi žaidi ir, sakau, fucking PS5 yra. Aš taip jo neišnaudoju, pagalvojus, kad aš gavau vienas pirmųjų Lietuvoje ir nuo pat pradžių turiu dar žaidimų gaunu nemokamai ir visko ir aš vis tiek nieko nežaidžiu, nedarau, čia iš tiesų toks yra... toks neįvertinimas iš mano pusės ir viskas. Sakau. One pickup shot. Fucking amazing. Mažiausiai tikėjęs mane čia sutikt. One side. B side'as jau? I think it's a connector. Gali būt dar vienas? Watch monster maybe. Monster. Ai, fuck. Blet, jis sakė, ar čia lietuvis, iš savo nuotaikos, iš tokios depresijos lietuviškos, skamba, kad čia lietuvis gali būti. Ne, jis, ai, Dėvi, rimtai, oh my god, kaip aš stereotipiškai atpažinau lietuvį, what the fuck, jebra, čia taip juokinga. Kamera, žiūrėkit, čia Deividas, kuris Airijoje gyvena, Disas, Deividas. Bet jis tokį, realiai, emigranto atsidusimo, tokia depresija ir toks, fuck, aš negaliu toks. This is so funny. Jis rimtai lietuvis ir kaip atpažinti lietuvį tiesiog? Iš atsidusimo, iš intonacijos. Aš šiaip, jeigu objektyviai, tai aš iš blėt buvau įsitikinęs. Kai jisai pasakė blėt, aš tada toks, okei, čia bus lietuvis. Tikėtina. Nu, gali ir rusas būt viską, bet galimai lietuviai, sakyčiau, biškai kitaip gal netarė, negu rusai tą blėt. Pas rusus kietesnis blėt. Lietuviškas blėt yra toks, skau, toks iš to atsidusimo. Šiaip geriausiai žaidėjas komandai šiuo metu. Final. Pažaidžiam. Vat kaip tik sakėt, kodėl nenori su lietuviai žaist, nu tai išbūrėt, kad sutikom. Aš asistus vėl rinksiuos. Nors normaliai žaidžias, 5 kilai, visai normaliai. Visi labai tylūs yra, aš galiu pasakyti. Šį game irgi suradom lietuviai, bet likusi komanda, net nežinau dabar žiūriu, nėra lietuviai lyg ir. Bandau surasti, ar jie primeidai, ar ką, bet siuk žmonės labai nekalbus. Tas lietuvis, kaip girdėjom, nėra labai toks excited. Kalbėjom apie terminus ekstravertas, introvertas, jis toks labiau introvertiškas. Background dead. Number long. Kaip aš čia iš jo fragą atrodo net nupisau. Wow, kaip gražiai susižaidėm. Man per petį tiesiog pagavo bičio. Kaip čia mes prasirinkėm. Nice, pagaliau MVP. Pagaliau kažkoks geresnis raundas. Čia gali būti rotacija. Žiūrėk, close game'as įdomus. Visiškai neskiriam akcentų šiandien žaidimui, bet kad... Na, taip. Gerai, tuoj atrakau. Atrašau kelias žinutės.
Ahujenai čia komandiškai susižaidėm. Tai stack B, probably. Seems like. Gonna hold long. Visai geras angle, manau. Tiesiog savins. Kažkaip nuobodžiai enemy. Koks? Čia beje lietuvis, sakau, hebra. Random atrastas lietuvis. Ir atpažinau jį dėl akcento, dėl nuotaikos, dėl tokio vaibo. Gan juokinga. Ir dabar irgi girdėjau toks tipinis lietuviškas akcentas angliškai. Toks viens prie vieno. Fani, sako, ar ne karšta? Nu, aš biškį su ventiliatoriuku sėdžiu. Geriu vandenį. Kažkaip gyvas. Bet, nu, čia labai naivus klausimas, ar ne karšta. Tai aišku, kad karšta. Pizdės kaip karšta, nu, bet... It is what it is. Tai gal spėsiu žinutę atrašyti. Yeah, first time in my life, just no one died in a round. I think same for me. Sako, pirmą kartą. Įsivaizduojat, bičias, sako, aš pirmą kartą gyvenime buvau situacijoje, kur nieks nemirė. Per raundą. Įsivaizduojat? Sako, absurdžiai ne vieno kilo nebuvo. Sako, pirmą kartą gyvenime. Aš irgi galvoju, bet aš tiek daug žaidęs, tai aš manau, buvo situacijų man tokių, bet... Bet gan įdomus pastebėjimas, kad nieks ne vieno kilo nebuvo. Raundas jau baigėsi, abi komandos penketukai išgyveno. Taikusis pasyvus raundas. Combat. Could be long side. Sakiau. Tas toks lietuviškas. Nenori mum atiduoti šito game, atrodo. Bet vaper is low. Vai. Nice. Lietuvis, hebra. Lietuvis. Disas. Deividas, man atrodo, vardas. Varai už Lietuvą. 3 kilai. Pout. Mes už Lietuvą. Su krandom Lietuvėje. Atradom ir vat... Net kai laimėjom, bičas visas dusojantis užsipisęs toks. Netrodė laimingas. O gal vis dėlto duos man ranką po. Aš žinokit, entry frageris buvau, įsivaizduojat, iš 13 skillų 7 mano buvo. Ir kartais manis klausot, kokia mano yra pozicija CSGO. Tai entry frageris maybe? Aš actually turiu kiaušus ir 7 killai pas mane entry fragai atidaryti. Nu va, praeitam game prieš lemus žaidėm, dabar su lemais žaidžiau. Ir taip matos, kad aš netoli to lemo, matos, kad galėčiau vėl grįžti. Tai va, Gvidas, hebra, ačiū tau.